Sveiki, aš esu Lukas, immigrant Lexus in Westmark, ir aš esu pardavimo vadybininkas. Ypatinga naudoto automobilių kategorija sudaro L-Certified by Lexus automobiliai. Tai specialiai pagal griežtus kriterijus atrinkti naudoti automobiliai, kurie ne tik atitinka aukščiausius naudoto automobilių standartus, bet ir suteikia jums specialių privalumų, paprastai gaunamų tik įsigyjant naujus automobilius. L-Certified – tai nesenesni nei 6 metų modelį, kurių rida neviršyje 70 tūkstančių mylių, be jokių išimčių. Kiekvienas L-Certified automobilis turi specialią detalę Carfax automobilio istoriją, kuri padeda iš anksto identifikuoti potencialias kiekvieno automobilio problemas ar silpnasias vietas, kurias įprastai nustatyti būtų sudėtinga. Kiekvienas sertifikuotas automobilis pereina išsame Lexus ekspertų atliekama 161 punkto techninę apžiūrą, kuri garantuoja, kad jūsų automobilis bus geriausios formos. L-Certified savininkams taip pat užtikrinamas nemokamas automobilių servisas 2 metus arba 20 tūkstančių mylių. Nemokami planiniai patikrinimai suteiks jums ramybės ir pasitikėjimo, kad jūsų automobilis visada veiks nepriekaištingai. Trumpai tariant, L-Certified suteikia daugybę Lexus automobilių savininkams taikomų privalumų. Tokių kaip 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę teikiama pagalba kelyje. Kelionės draudimas ir McGrath Lexus of Westmont salono jūsų prekybos atstovo paslaugos. Pavyzdžiui, suteikiamas atsarginius automobilius, kol jūsiškis yra taisomas. Svarbiausia, griežti sertifikavimo standartai eliminuoja įprastą riziką, siejama su naudotų automobilių finansavimu. O tai reiškia, kad įsigyjant L-Certified automobilį, Lukas gali jums pasiūlyti tokias pat sąlygas ir palūkanas, kokios paprastai yra rezervuojamos tik perkantiems naujus Lexus automobilius.